Gudaičio baudų metimų. Dainius Adomaitis pasakė, kad mes turime išėjo į naudą. Atsisveikinimas su keturiais legionieriais. Jamie Baronas sudėtingas metimas. Tai šiek tiek paspausė klaipėdiečiai varžovus. Lietuvos rytas labai greitai įveikė tą spaudimą. Šaunus, puikus išpuolis. Rokas Vyturio arenoje ir toliau stovėtų visą Vyturio arenos publiką, kadangi klaipėdiečiai dar nėra atidarę savo taškus. Tai, ką moka geriausiai, tai saugoti savo komandos krepšį, tykoti po krepšius, tai tokių varžovų prasiveržimų. Deividas Gailius nurungia Mindaugą Girdžiūną, kitas pelnė taškų yra klaipėdiečiai. Arnas Butkevičius, koks sudėtingas metimas, kuris nuo lemtos. Tik tiek, kad tokiais metimais rungtynių nelaimėsi. Čia jau malonesnis vaizdas Dainiui Adomaičiui, perimtas kamuolys, Danielio Juvingo perdavimas Arvidui Šikšniui. Neįveiksi varžovų centro. Labai mobiliai juda Neptūno komandos krepšininkai gynyboje, tačiau nesuspėja prie Laimono Kisieliaus. Šiandien formą tai jis ir pakeis. Čia Džerajus Grantas atmeta kamuolį Mindaugui Girdžiūnui. Paliktas laisvas Girdžiūnas pataiko. Nepavyksta pajungti į komandos puolimą ir aiškiai išreikštų lyderių. Čia Girdžiūnas, du taškai ir pražanga. Neptūno komanda perėmė ne vieną kamuolį, matėme pagal statistiką du, tačiau galima suskaičiuoti, kad vienas Danielis Juvingas perėmė. O jau ko, bet Berno laisvo palikti negalima. Loftonas išmuša kamuolį Margeriui Normantui iš rankų. Kačinas Loftonui, greita ataka ir vėl varžovų klaida. Grantas. Dabar jau įdėti per Artūrą Gudaitį nepavyks, tačiau reikia taškų ir Džerajus Grantas pelno taškus. Ir Gudaitį reikalingas perdavimas, taip, kamuolį gauna Artūras Gudaitis, bandymas revanšuoti Džerajui Grantui. Grantas pastumtas pagal taisyklės. Baručkas, atsiprašau, Lietuvos šitą trenerį Stamašą. Gudaitis toks jau įspūdingas blokas, tačiau Mindaugas Kačinas. Gedraičių gražus perdavimas ir Rokas Gedraitis deda iš viršaus. Dėl to kamuolio vidurio polėjas negavo, Juvingas pasirinko perdavimą į kraštą ir kaip pamatėme, tai nebuvo pats geriausias pasirinkimas. Artūras Gudaitis vėl išnaudoja savo. Dabar renkasi prasiveržimą Danielis Juvingas. Grantas iš vidutinio nuotolio. Taiklus metimas. Paskutinis priverčia Rimą Kurtinaitį susiimti už galvos. Vėl tas pats techninis brokas. Girdžiūnas apgauna Jamie Baroną, susikūrė metimą ir pataiko. Klaipėdos Neptūnas sėkmingai. Mes sykį kalbėjome apie Arną Beručką, kaip apie tą epizodinį žaidėją. Čia Mindaugas Girdžiūnas, dar sykį. Į aikštelę pirmajame rungtynių kelinėje. Dabar Juvingas pataiko sudėtingą metimą per tą situaciją, kurioje dabar yra. Adamas Lapeta, 2-2 su Margeriu Normantu iki galo ir du taškus su Prada. Gudaičių žaidė pikendrolo, Gudaitis žingsniai, manau, kad buvo žingsniai. Aškudėjimas, pirmo žingsnio, man atrodo, kaip ir Dainiui Adomaičiui pikendrolo, atsako ir Neptūno komanda. Sudedi mums. Gudaitis lysta, tojasi ant kojų, Normanto prasiveržimas pro Lauryną Beliauską, labai gražiai žaidė Margeris. Šiuo apie Neptūno priekinę liniją jau esame kalbėję. Jį nusileidžia varžovams čia Rokas Gedraitis. Nieko negali pasiūlyti, Loftonas. Na, pagaliau, pataiko kažkokių blankus pasirodymai. Per pirmosius du serijos mačius. Čia Margeris Normantas, ką jis išdarinėja, perimtas kamuolys ir dar Vyšnaitė ant torto Roko Gedraičio dėjimas iš viršaus. Įspūdinga ataka, kurią sukuria du jauni lietuviai. Margeris Normantas gulėdamas sugebėjo atimti kamuolį iš Kriso Loftono. O Petrokas Pitumai kol kas joje vaikšto. Laimonas Kisielis dėjimas iš viršaus po Jamie Barono rezultatyvaus perdavimo. Vytautui Šarakauskui, Rokas Gedraitis išmaudo, Martyną Mažeiką labai gražiai praslysta pro Arvidą Šikšnių. Tačiau dabar skubėti net nereikia. Rokas Gedraitis, puikos Kisielius iš viršaus. Sveikina Rimą Kurtinaitį, Rimas Kurtinaitis gali džiaugtis, jo komanda šiandien išgyvena šias rungtynes ir išgyvena su pergale. 17 taškų skirtumų Vilniaus, Lietuvos rytas laimi trečiąsias mažojo finalo.